labai karšta. Ir aš labai greitai aprodysiu, pasakysiu, ką darau, kol nėra mašinų. Keltuvas jau pajungtas. Mes turim tepaliuko. Mums reikia sutept šitos dalykus. Reikia sutept šitos dalykus. Ir tada galima bus kelnot mašinas. Ir bandysim pirmą kartą mano rankose šitas keltuvas pakels kokią mašiną? Teisingai, audinę, nes negaila, jeigu nukrys. Va, matot? Kelia viskas tvarkoj, čia va, viskas veikia. Stopai veikia tvarkingai. Pradedam tept ir prisijungsiu, kai kelsim audinę. Čia 2 savaičių darbas bus padarytas. Beveik litras išėjo tepalo. Apipiliau čia va taip gražiai viską. Taip. Irgi apačios. Dabar reikia pajudinti jį į viršų, į apačią. Ir taip daryti dažnai. Nu, priklausomai kiek keli tą mašiną. Taip pasakė žmogus, kuris pajunginėjo. Tai va, tai sutepsim toj šonus. Rasiu teko solidualą kokį mėsį. Ir tada pradėsim jau judinti. Neįsivaizduojat, kaip baisu, nes kiek žmonių, tiek nuomonių, bet sakė, kad labai blogos keltuvos pastavė čia. Tai va, tai tikėkime, jis man padirbs kažkiek. Ir kaip tik norėjau, kad jūs komentaruose parašytumėt. Aišku, čia reikia dar dakabinti viską, viską sutvarkyti, bet kaip jums darbo vieta? Čia bus durys, čia bus siena iš gipso kartono ir tulikas čia va bus su kriaukle. Kažkur iki čia turėtų būti mašina, kad galėčiau vaikščiot priekis mašinas. Tai manau, čia viskas tvarkoj, vietos užteks. Kompresorius yra, kur padėt ką yra, litoklis, buferis litot yra, flakonėlių čia visokių yra, vis perikupų garažiukas. Sutepta, užsukta, čia kol kas taip ir paliksim, kol kas dėliojam, kaip knopkutės uždėt. Ir dar čia vieną dalyko trūksta. Prisukau, kad gražiai kabėtų. Čia viską prisukau, sutepiau. Reguliuot dar. Čia gražiai labai suteptų. Nu, bet pravažiuos ir susiteps. Čia prisukta, sutepta. Visur viskas sutepta. Ir realiai uždedu maikę savo. Ir bandom. Pakėliau. Ir nenusileidžia. Viskas tvarkoj, va, važinėja, matavau kelią lygtais lygiai, keltuvas sureguliuotas, viskas kaip ir tvarkoj, pirmas pakelimas ir nuleidimas padarytas. Tai faina, džiaugu, kaip gimtadienis čia. Turiu savo keltuvą. Man 23 ir aš pasiekiau vieną iš tikslų keltuvą, nupirkau šurotinį. Ne, jokauju. Tiesiog fainai jį turėtų. Tikrai turėtų gelbėti mane, keisti ratus ir ten tvarkyti kažką minimaliai. Bus mano toks ofisiukas. Aš manau, prisuku šitus va dalykus, šitie čia nu dėžės. Iš apačios va tokie žiedukai turi stovėti. Bandau kelti mašiną, užvarysiu bulką ir bandysiu kelti pirmą kartą mašiną. Keltuvas, aišku, aš kaip pakėliau, supratau bairį. Jis neprisuktas normaliai. Ir aš biškį per daug tepalo įpyliau. Ir čia po biškį pradeda. Nu, bet ir iš apačios pradeda, bet daug nemažai. Tegul biškį ir būna apsitepalavę daugiau. Dabar aš žinau normą, reikia 0,5 litro 2 sraigių. Taip vadinasi.
ant dviejų sraigių reikia pusę litro, kad sutept. Tiesiog dažniau reikia tai daryti. Tai va, keltuvas pastatytas, ar aš sakiau, kiek viskas atsiejo, bet lygtais minusavom iš biudžeto jau. Bet daug reikėjo daryti pačiam. Turiu omeny ir tėvas darė daug, ir sėdėt, laukt, daryt, stengtis pačiam. Kaip matot, garažo reikalai juda. Kabliušų vis dar nėra. Šiandien ketvirtadienis. Šiandien išeina serija, kur keltuvą aš dar nepasistačiau. Po biškį judam. One eternity later. Aš vakar būdėjau, tai todėl negalėjau atfilmuot nupirktos mašinas. Bet vakar vakare buvo penktadienis ir buvo automobilio aukcione auto A. Buvo vienas iš tokių geresnių variantų, gyvesnių. Kem šeštas. Va jo nuotraukytės. Va toks va. Aišku, nuotraukas reikėtų perdaryt. Šiokiais tokiais defektais laimėjau aukcioną už 1235 eurus. Iš biudžeto mes traukiam mašiną. Va, va, va. Liukas neatsidaro, neužsidaro. Daro va taip va. Yra ir bago lemputė dega dėl svarstyklių. Kai sunkus žmogus atsisėda kažkur virš 80 kg, tai užsidega kažkodėl. O iki 80 viskas tvarkoja. Kondicionierius veikia. Kondicionierius veikia, viskas kaip ir priklauso, viskas normaliai tvarkoja. Čia va sulaužyta šita, matosi. Bet čia irgi nebaisu. Čia va gražiai persiusta, smagračiai nebarška, viskas veikia taip, kaip turi veikti. Iš kėbulo jinai nėra tokia baisi, bet turi va tokių va trūdelių. Gale bagažinės dangtis sveikos, ai, nėra šito. Bet jį reikia, man atrodo, tik pastatyti. Viskas čia lyko, reikia tik pastatyti, jis nuimtas. Čia viskas veikia, šviečia, čia parodymų tokių. Irgi, čia nėra dar baisų, nesupūvęs jisai. Čia 2 litrai, 85 kW, su gerom padangom, gerom arkom, senonais. Neveikia apiplovimas, bet čia irgi nėra baisų. Aš žinau, kodėl jis neveikia, važiuosiu dabar. Žiūrėsiu, tvarkysiu, airbagą sutvarkysiu ir liuką sutvarkysiu, uždarysiu. Tai va, o prieš tai reikia padaryti nuotraukytę ir įdėti į skelbimus ją. Tai tą ir važiuojam daryti, to jau pažiūrėsim, ką veiksim toliau, nes laimėjau dar vieną mašiną, parodysiu, pardavus šitą. 3 hours later. Išplovėm, minus 6 eurai iš biudžeto. Darom nuotraukytės. 2 hours later. 1:3:50 parduotas, už poros valandų atvažiuoja žmogus, apie 9 bus Vilniuje, dabar 6. Atvažiuoja ją paimti. Dabar mes tą reikalą apšvesim, prašlu, o rytoj važiuosim dar vieną universalą, kitos markės, bet tų pačių metų. The next day. Labas rytas. Visi jūs žinote aukciono auto. Taip. Ir prieš 2 dienas laimėjau aukcioną. Mercedes-Benz C-klasės 220 2 dizelį faceliftą. Universalas, mechanas, bet su geru kėbulu. Viskas veikia, tik yra kėbulas visur, visur tikrai geras. Ratai geriai, pakapa sutvarkyta, yra problemas, biški varikliukas apsitepalavęs. Ir galinės dešinės pusės daviklis stabdžių kaladžių čiausiai trukdo. Nu, jis duoda apie savę žinot. Tai teko sumokėti 1200 eurų. Įsivaizduoju, už kiek reikia parduoti, bet facelift'o kaina nuo 2 prasideda. Bandysim uždirbti. Ta, iki 23-4 mėnesio sutvarkyto vašioklę, stabdžiai, ratai ir padangos geros būklės. Nes surdys galima kelti už visur. Iš išorės rūdžių taip pat nėra. Ant kėbulo yra smulkių pabrėžimų nuo akmenukų. Tvarkingas auto važiuoja gerai, viskas veikia. Salonas tvarkingas, nesuplėšytas. Iš defektų nuėmus apsaugą matosi tepalo palašėjimas. Kartais užsidega brake wear. Klaida dėl galinių stabdžių datčiko. Kaladėlės ir diskai nauji. Greičiausiai rankinis tada laiko. Tai vat. Viskas sumokėjom. Judom.
mes į miestą Kupiškis. Imsim mašiną ir judėsim link Vilniaus. Ir reikės ją šiandien parduoti. Nes šiandien dar turi paskambinti iš Kebulinių. 2 hours later. Grįžinėjom. Va, mano leidrodėje. Mersas. C220. Ne toks ledinės, kaip nuotraukose buvo. Rudelių yra. Galinė arka parudijus. Nestipriai, bet tvarkoma. Tikrai neišpūvęs. Iš apačios viskas tvarkoj. Čipotas. Čipotas taip gerai dūmų jodų išmeta. Bet ir traukos kaip ir yra. Pakaboj viskas tvarkoj. Padangos geros, nemuša, važiuoja tvarkingai. Viskas kaip ir veikia, kondicionieriai veikia. Liko tik atvažiuoti į Vilnių, gražiai nufotografuot ir į pardavimą. Tai kai grįšiu į Vilnių, būtinai apeisiu, aprodysiu. Nes reikalų labai daug. Važiuosim šiandien dar ir į Kauną. Tai 2 valandos kelio, valandos su pusė galbūt, kelio liko iki Vilniaus. Atvažiuojam, aprodau, lekiam į Kauną. Po to, kai grįšim iš Kauno, ja šitą mersą ir patvarkysiu biškį. Tai va. Dirbam. Kaip sakoma, darbingas pirmadienis. A few moments later. Trumpai, greitai ir aiškiai. Štuka 4, mašina parduota, žmogus pilda pirkimų pardavimą, o aš kol kas aprodysiu, kad nebūtų taip, kad nesakytumėt, kad nupirkau iš draugo, kaip čia paskutinį seriją. Nupirktas buvo, matėt, iš auto A. Va tokie va defektai nuotraukose nesimatė. Aišku, rašė, kad be rūdžių, bet, nu, matom. Šitą vietą. Čia salonas kaip ir tvarkingas, klasikinis juodas mechanas, 4 elektriniai langai. Čia va toks va šudukas. Vairas, muzika, kondicionierius, viskas veikia. Autopilotai, šviesos, Mercedes, kilimėliai, va tai va užsiseka. Bet nu ne šitos pusės greičiausiai kinas kažkoks padarytas. Rankinis laiko, po kapotu, va toks va. Marsiukas. Čia va šitą nėra, kėbulo defektai. Čia dar. Tokie ratlankiai su gerom gumom. Čia kaip ir viskas tvarkoj. Čia irgi kaip ir viskas tvarkoj. Stabdžių diskai geri. Gale nauji buvo. Stogas be špakliaus. Einam parodysiu po kapotu. Va. Plastikas šitas guli bagažiniai, čia va apsitepalavimai yra, čia jų lyga, nepritvirtintas akumas. Šitas dalykas yra, jo nebuvo, pridėjo, lempas populiarot reikėtų. Matė daug kiek nupirkau ir už kiek parduodu, man užtenka, greitai, nemėgstu aš automobilių marinot, tai nemarinotas automobilis, va toks va, išeina, tai... Mes važiuosim dabar į Kauną. Kaune yra vienas automobilis ir vienas iš Klaipėdos nori parodyti atvažiuoti automobilį. Vieną, nes jam greitai reikia išvažinėti į užsienį jau. Tai jis šiandien jį norėtų ir parduoti. Tai skrisim, žiūrėsim, apžiūrėsim, viską jums parodysiu. Būtinai, tikėkime, žmonės norės filmuotis, nes iš aukciono nelabai kas nori filmuotis, dėl to ir nefilmuvau pirkimo. Tiek apžiūra iki 23 metų 6 mėnesio. Viskas tvarkoja čia, lygtais, kaip ir judam. O yra ir dar naujienos, pakeliui. Užvažiuosim ir atiduosim pinigus už kėbulinius darbus Evolution'o. Tai, kad galėčiau užsisakyti tralą, tralasvilniuje.lt, kad pakrautų ir atvežtų man į garažą, kad aš šiandien jau vakare turėčiau Mitsubishi garažą ir parodysiu jum, kaip padarė kėbulinius darbus. Daug darbų, atsiprašau, kad ne viską taip va, filmuoju iškart kažką, aš bandau labai greitai dirb, daug darbų, nesėdėt vietoj. Later that same evening. Blogos ir geros žinios, mes grįžom į Vilnių iš Kauno, mes jau visą dieną buvom Kaune, ir dabar grįžom ir aš pamečiau piniginę su projekto pinigais. Jau ieškojau ir mašinoje, ir... o mes ką tik iš Kauno grįžom, galbūt kažkur degaliniai, aikšteliai. Labai tikiuosi, kad yra gerų žmonių ir dokumentuose pamatys mano vardą, pavardę ir parašys, bet viskas labai blogai. Tai
Kada aš sužinojau, kad pamečiau piniginę, kai reikėjau atsiskaityti už šitą mašiną. 300 eurų, dizeliukas 1.9 projekte, va toks va pardies. Čia jau kažkas daryta, su tiekų mėnesiui, 300 eurų kai ir nebloga mašina, iš tikrųjų, čia aišku, va, patrukinėja, bet aš ją jau įmečiau į Instagramą už 4.30 ir dar padernsiu. Tikrai padangos geros, kapotas va, sulankstytas taip va, baisiai, nieko netikrinau. Netikrinau nei Car Vertical, ko padariau didelį klaidą, reikia tikrinti bet kokią mašiną. Jeigu jūs turit ką patikrinti ar perkat mašiną, tai būtinai Car Vertical pagalba patikrinkit savo automobilio, o su Rolandas kodu, kuris randasi aprašyme, jūs gausit 20% nuolaidos. Tai pasinaudokit, nebūkit kaip aš, nebūkit Rolandu, kaip sakoma. Tikrinkit visada. Toks va, čia faceliftas jau skaitas, jau lempos kitokios, jau vidu biškį kitaip. Kaip jūs galvojat? Ai, pati didžiausia problema, ko taip įgiai. Prabuksuoja sankabą pas ją. Tai aš manau kažką paburt, mėnesį su ją pavažiuot ir atiduot į šrotą. Aš manau, į šrotą jinai už ją 200 eurų tikrai duos. Už variklį, už amortikus, už viską. Ant dalių už 200 eurų ją duos, bet jie. Aš nupirkau už 300 eurų. Tai 300 eurų minusuojam iš biudžeto ir judam toliau. O judėti toliau nėra kur, Evolutionas garaže, bet man dabar reikia ieškoti piniginės. Tai stipriai manęs nepiekit, šiandien pirmadienis paskutinė filmavimo diena, antradienį aš įbūdėjimo, o trečiadienį jau per vėlai būtų priduoti medžiagą, kad ją padarytų jum, kad jūs ketvirtadienį žiūrėtumėt. Nuotaika nekrinta, mašinytė, judam, ieškoti piniginės. Gerą vakarą. The next day. Labas rytas. Piniginės taip ir neradom, reikia dabar labai daug laiko ir pinigų atiduot tam, kad piniginę ir visus dokumentus atstatyt. Polo mėlynas taip ir neparduotas, jau parduodu, kad nors turėt kažkokį biudžetą. Mes atvykom į garažą, Evolutionas surinktas, kaip matot, tarpeliai, viskas, mačiau, man rašė Instagramo žmogus. Apie kebulinius, daug kontaktą. Geriai žmonės dirba, gerai suvedė viską, viskas gražiai atrodo. Visi tarpeliai, viskas pagrindinai buvo. Kopuotas irgi, čia va, reikėtų tik pašildyti, matosi nestipriai, bet matosi, kad buferis va, taip pat turėtų būti. Bet man jau labai patinka, kaip čia viskas išvesta tarpai, vienuoji tarpai, beveik. Aš tiesiog nematau, bet tarpai tikrai geri. Čia geri tarpai, vienodai. Čia viskas tvarko visur, visur čia vat suvesta, čia va pašpakliuos, suves. Darbas kainavo 400 eurų, dabar kas liko? Reikia nuo seno kapoto šitą plasmasę iškraut visas nereikalingas detalės iš Evolutiono ir įdėt kapoto. Šitą va dangtelį, šitą dangtelį, šitą dangtelį. Ta pagrindinė įdėsiu, kad nudažytų tą didelį ir lipą apatinę. Irgi greičiausiai, kad matinę spalvą nudažytų, nes jinai tokia pabrozdinta. Tiesiog nupūstų žmogus. Tada čia šitie nereikalingi, šitie posūkiai irgi nereikalingi. Slenčiai, irgi slenčius reikės įdėti. Čia viską išims, ištraukti žmogus, kuris dažys, airbagas dar tvarkomas. Ir iš čia ištupšinsiu, kad netrukdytų. Reikėtų galbūt lempą pastatyti. Gal ir nereikėtų. Nu tai pažiūrėsim, pradėsim užsiminėti, tvarkyti, nes mašina šiandien išvažiuoja į dažyklą. Tai kitoj serijai yra tikimybė, kad pamatysit ją po dažymo ir su kitom lempom, nes čia... Čia ksenoninė, pas mane ne ksenon. Judam. Taip, grotelė. Jis va tokia va biškį padruošta, bet nors tokia. Šitą jau skaičiavom. Reikia škopotą ištraukti. Šitą ištraukta. Jo, ne tą pusę. Ai, ne,
Taip, viskas tokio. Ir šitas laikiklis va myrės. Gal čia bus sveikas. Šitą ištraukta atsargiai irgi dažysis. Ir šitą dažysis į kėbulo spalvą irgi. Reikės nuimti. Tris dalykus nuimu, padedu į bagažinę. Vidu jau sukroviau centrinę tą apdailą. O jinai išpakuoti nenoriu ją išpakuoti. Centrinę apdailą. Jau kaip va, jinai atrodo. Oi. Varšiukai jau iškryto. Ir sudėsiu greičiausiai lempos naujos, kad tiesiog vanduo nebūtų. Kai ardys mašina dažymui, tai ir nuims jos ten du varžtai. Iš tikrųjų. Ai, va, nepanaudoja visiškai, pamiršau pasakyti. Tai išvarysiu, kai surinksiu visą, išvarysiu mašiną, jum parodysiu, nepanaudoja tų kampų, panaudoja tik centrinę vieną. Tai jeigu kažkam Evolutioną savininkam reikės, kampų, pas mane gulė, trasoka, užabį, čia labai gera kaina. O arba aš sužaisim ir aš taip atiduosiu. Nes jį, nu, nepanaudojau ir jų man nereikės. Tai ką, viskas, atvažiavo tėvas. Čia nieko daryti nereikia. Nu, aš dar paklausiu, aišku, dažykloje reikia to plastiko ar nereikia. Grotelės surinkau, kapotas yra. Viskas. Visa kita yra, guli mašinai. Dar kartą pasieinam, grotelį nereikia, aš atskirai jas dėsiu, dažysiu. Kraunamės antralo, kaip sakoma. Kiekvieną kartą, kai atsisėdu į šitą mašiną, man net baisu. Kada iškrovinėjom šitą mašiną, jau keliam į dažyklą čia. Va taip va, springsta laik. Tai va, o kam reikės tralo paslaugų, norėsit irgi kotletą vežt. Tai, o, see you. Tai, tralas vilnia.lt. Va, matom reklamą. Už lango. Kam reikia, rašykit ir jis būtinai atvažiuos pakraus ir išveš jūsų mašiną iš roto. Nu, arba pas mane, arba į dažyklą. 15 minutes later. Polo parduotas. 300 eurų. Į biudžetą. Už kiek nupirkau, už tiek ir pardaviau. Nes grinai skambučių daug, bet žmonės galvoja, už 300 eurų gera mašina bus. Kai už tuką du stovi su rudim, tai va tokie va reikalai. Ir prie faceliftą iki štukos eino, čia už 300 eurų faceliftas. Reikia pinigų, tai parduodam ir nesukam galvos, tiesiog žinosim, pačiupinėjom tą rinką Volkswagenų polo ir dabar žinosim už kiek ką pirkt. Tai vat, judam toliau, mes su slengstukais važiuosim už kokių 20 minučių, išvažiuosim iš Vilniaus link Žežmarių, link dažyklos. Viską papasakosiu, viską parodysiu. 3 hours later. Mes jau atvykstam ir aš matau, kieme stovi Evolutionas. Va jisai. Nuėsiu paklausiu, ar galima filmuoti. Galimai jo, o ir UBR'ų irgi. Ignas Aurių Marsas stovi čia. Tai vat, tai nuėnu paklausiu, jeigu ne, tai tiesiog papasakosiu apie tai, ką susišnekėjom, ką dažysim, papasakosiu po pokalbę. Tai tu apžiūrėjai šitą gražų modelį. Taip. Ką noriu pasakyti? Kągi čia ir pasakysiu, viskas labai gerai. Išlyginta, surinkta. Čia va biškė. Tarpus sustiguoti. O čia va biškė yra tas, matai. Čia jau galima paskui rinkimo metu čia sužaisti, čia nebėda. Plastiką gali pakraipyti. Bet jis, čia garočiai ne BMW. Ir čia ne europinis modelis. Jos, aš mačiau Evolutionus, kur jau surinkti, jau nudažyti, jau va. Nu, ten savininkas prižiūrė, mačiau tarpų, nu, matau kažkur minimaliai tarpai nesvaina ir taip toliau. Tai čia, žinai, kabintis surinko, tai surinko. Dėl dažymo. Skaičiuojam kartu su jumis. Paliekam baltą ar dažom? Dažom. Vienas dalykas, viena detalė, antra detalė, trečia detalė, ketvirta detalė, slenčiai penkta, šešta detalė, nes aš pamiršau tada visai apie juos. Jo, spoileris. Septinta detalė. Bumperis kitos spalvos. Aštunta detalė, bet mes kalbėjom apie spoilerį,
Ai, ai. Kad kartu su bagažinė dažysim. Nes va. Mhm. Va. Gražu. Kažkas jau čia pasadino savo padą. Taip va. Ir jinai taip pajūdina, žinai. Tai va, lempos nieko nedėjau, kad tau būtų paprasčiau. Tai 9. Netgi. Kol kas 9. Tai va, norėjau pas tave kaip pas žmogų, kuris užsijėmė. Tom, paklausti nuomonės. Dažom visą? Neverta visos daži. Neverta visos daži? Aš minimaliai pasižiūrėjau, visi šonai, viskas tvarkojusi. Tokie... Tie tokių čia... apnašų visko turi, bet tai čia matai, vis poliravimas išsirinks. Nėra įbrėžimų. Aš labai dar kartai dar atsiprašau, žinai už ką? Už tai, kad jinai neišplauta. Nieko to. Galėsim parodyti tą dalyką, kad vat... Man visi sako, nepataikės į spalvą. Tipo sako, ir bus čia įvairias spalvės, kaip buvo šitie. Gal žinai tokią mašiną, Volkswagen Golfai ir Polo, atrodo, buvo šitie. Blemba, kaip jie Frankensteinai ar ne Frankensteinai vadinami, kur įvairias spalvė visą. Žinai, tai vat, na, nu, nebus tokio. Tokio nebus tikrai. Tai vat, tai kaip ir viską paskaičiavom, bet tokie, vat, matai, čia duris dar. Viskas čia tvarkoj, vis tik su perėjimu dažas. Jo, darysim šitimą čia, kas be ko. Čia visur, viskas šitas duris geras, šitas bet sparnas geras. Aš pasižiūrėjau, šiek tiek yra kas duris. Čia daužimas. Jo, tai... Užmetimai pasidarys, tai čia iš viso ledas. Jaučiu brangiausiai kainos nudažyti. Irgi dažimu. Ir kai jinai išsiplausė, aš mačiau dar kažkur kažką. Va, matai, va tokie, tai gal užsipoliruos, va tokie. Tokie, šita tai neužsipoliruos jau, manau. Čia dar. Bet kad nebūtų, žinai, neatrodytų, kad va šitą nudažysim ir bus toks kvadratėlis, žinai. Tai va, o taipgi nedažysim, va taip va, išsiberiu. Kažkur ant durų, va čia va, tarkim, va, pasinaikina, ne? Da, čia tik tai plakas įbrėžtas. Tai dar irgi 100% dėl to galina, nu, bako dangtelės, kaip tai. Kiek pas man yra laiko surinkinėti pinigų? Aš, ką norėjau, aš atvažiavau. Apie visą, va, aš to ir norėjau, nes su ja... Žmonės man sako, nesakyk niekada, dažykloj, kebulinėse, airbagose, neskubėkit. Nes tada mėnesis, du ir trys gali laukti. Dabar du šitų naikint? Ne. O kodėl kitoj pusė užnaikint? O, ta prasme užnaikinta. Čia skilių nėra. Ir niekada nebuvo, ten numeris tau. Ai, tiksliai. Jau, čia tokia blenda tokia stovi, tai ją pirksiu atskirai. Mačiau amerikonas, kaip atrodo, tipo, va taip va, ir jis tiesiai va taip va stovės, žinai, rodės. O šitas šono, taip, tai numeris va taip va. Ką tu pasiūlysi dėl šito? Lakuoti iš vidaus? Iš vidaus... Lakuoti. Tik lakuoti, ne, va čia. Jo. Ne, ta prasme, irgi dažai viskas, kaip ir priklauso, nes čia irgi visur eina... Va čia va. Irgi. Šitas irgi dažosi, šitas dažosi. Jo, šitas ir šitas dažosi. Tai va, nes... Aš nežinau, aš turėjau naujas, bet man keblistai pasakė, ai, negu nelengviau buvo iš pakeistos dalis. Pas man naujas guli garažė. Aš nuvežiau šitą naują ir šitą. Bet tokio nieko. Iš vidaus jinai buvo... Matau, bet tai čia jinai buvo tokia... Tai va, dėl šito plastiko. Šitas dažosi į spalvą, šitas dažosi matinį. Jodai. Jo, jodai matinį ir šitas dažosi toj į bagažinį. Man daug kas sakė, gal tu nedažyk juos, nes nuo akmenukų tu apklijuok geriau, bet... Ne, šitas dar šiuolaikinis, tai dar, žinai, bet kaip jie tie būna seniniai keliai. Aha. Nu, ta prasme, senų mašinų, tai jie ten būna visai kitaip išlieti. Šitai tai dar yra ir chemijos specialius, gruntai specialus, kur tikrai laiko. Ne? Jo. Viskas, tada aš... O kiti jie daugiau būna ir su variu, su visais... Vėmės jau. Čia centrinė. Matai spalvą? Jo, matau. Visi galvojo, kad jis jodas. Visi. Ir kamera neperduoda to. Rūdas. Jis jodos kavos. Toks jodos, labai jodos kavos. Sudegintos kavos. Tai va.
realiai čia net irgi kaip ir nereikėtų juos dažyti, nes jinai kaip ir cela visa, bet tada vėlgi bus taškas toks ant kopoto, žinai. Mačiau irgi jodus tada. Jo, jodai, jie va šitas va į spalvą, bet aš į spalvą, o gal į spalvą padaryt? Nu, man irgi dauguma sako, ne, daryk jodą. Matinius jodas, nes... nes... Šit čia ant kampų juoda matinė, čia gerai, tai va. Tiesis juoda matinė. Jo, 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 čia lypa. Juoda matinė. Struktūrinė, kaip ir galinė. Viskas. Blembo, kaip lengvai, kaip viską žinai. Realiai viską, į viską atsakėjai. Gal aš galvau, jie iš vis nedažom jį. Ne, tai viskas apdažyti. Tai vat tokie vat reikalai. Po 2 savaičių sužinosit, kiek tai man kainavo. Ir Evolutionas jau bus surinkinėjimas tobulai. Tai vat. 2 savaitės, čia reiškia 2 serijos. Ir po 2 serijų, galbūt 2 serijos gale jau sužinosit, pamatysit. Nudažyta. Ir garažė stovint. O mes judam į Kauną, reikės piniginės ieškoti. 3 hours later. Gavom pasiūlymą BMW 325 benzinas. Ir jisai jau jūsų ekranas. Savininkas, dar kartą labas. Gerai, tokių trūkumų, tai gal pirmiausia tokie vizualūs trūkumai pasakyti. Eina rūdelės, iš galinės dalies eina bagažinės dangtis. Aha. Čia toks biškiai jau daugiau. Rūdelės ant sparno ten biškiai mačiau. Jo, sparnas yra kūrysis. Paskui kas eina... Čia va irgi po biškį lenda, jo. Bet čia po biškį. Pūdžiamočiai. Paskui čia eina tokios rūdelės. Po aukštais apšyko. Minusas. Čia iš po pirkimo buvo tokios dėmes ar bandyta užsidėti. Čia ir paskui dažai nusilupė. Jo, dažai nusilupė reiškia dažytas jau. Tai greičiausiai. Šitą pusę, matau, gal buvo dažyta, nes šitą pusę buvo vaidinė. O buvai tikrinęs? Jo, aš tikinau kaip ir kau, tai šitas, matau, dreja. O per ką tikrinai? Ką, gali tikrinai. Ir mes šiandien patikrinsim mažai ką, savininkas. Kiek laiko pravažiavai? Metų laiko. Mažai ką, savininkas per metus laiko dar pateko į kokią avariją ir bando nuslėpti. Tai viskas priekyje, bet mes kaip visada su car vertical. Dažytas šitas buferis. Paskui čia priekyje yra dažai ir kitas pats įsilpimas šiandien. Ar įplovimas veikia? Jo, veikia. Veikia. Lempa šeičia, parkai veikia, ne? Jo, parkai viskas veikia. Parkai veikia. Tai čia taipas irgi yra tas pats, tas suslėptas rūdis. Suslėptas rūdis ir čia va. Iš tokių, kas iš kėbalo trūkumų, tai va tokie, matai, kur dažai yra atsilpinėję. Mano mažas. Iš kažkas paradėjo niekur, dabar nesidarys, kadangi tokio yra urtas, antrai nesigedas, tai matai, kas dabarelės nevyko. Ir iš... Ne iš vidaus nieko nesidaro, tai savo vairuotis. Suprato. Langai atsidaro nuo metas, viskas atvejai, iškas pakilpio pas atvejai. Opa. Kaip suprast, kad buvo daužtas, nėra šita, dažniausiai kaip dažą pametą. Todėl evoliuškai aš nuėmiau, pas mane ant kito kapoto, tai būtinai uždėsiu. Jau čia mylis. Tai prieš metus, o kiek praminiai? Kokio? Aš žinau, galėjau mažai ir nekyti. Ta pilniau tik tiesi, nes jau buvo pasibaigę, tai aš noriu tu pat servizą ir man dapylę. A, supratau. Nes, kaip, o paprašė dapilt kompas? Ne, paprašė. Matyt, jis kaip prašo dapilt, tai prašo, aš manau, apie 10 tūkstančių. Tai čia normalu, nuo kitime. Litrą jaučiu, nežinau kiek dapylė. Ne, nes ten keita viską filtrus, absoliučiai visus cemono tepalų filtrą. Supratau, ir tepalų dapylė, tai. Jo, paskui ten lamputės keita yra, ten išrašus, tai aš ten beveik 1000 eurų sumokėjau už su detalį keitį. 1000 eurų? Aš norėjau viską, pas man pilnai susitvarkyti, kai buvau nusipirkęs. Visas tokias detalės, viskas ten keita, man servizą lempas, tai lempą išlaužyti, turėjo lempą pakeisti pats servizas. Toks pirikūpinis, sakyčiau. Gavo ar ne, servisas? Sakyčiau, kad apgavo. Servisas, kuris apgavo šitą mašiną. Sako, nulaužė. Jūs šitą. Dabar turi teisę. Bet tai už savo pinigus laužė? Nu. Jis bleba servisą. Nu, matai. Nu, toks. Čia valgumos irgi trūksta. Jo. Ir čia trūksta, jo. Aš pasvasti turėjau kažkurį. Čia valgumą turi patekti. Jo, visas toks apsitepalavęs. Aišku. O kiek rydos pas jie? Kokie 2 14 gal 214. 2 14. Po 13 kokias jaukas, kokias 14. Ato, jo, iki 23. 8 mėnesio. Raktelis tik vienas? Turiu kitą irgi. Veikia viskas tvarkoje, ne? Jo, viskas tvarkoje.
Viskas tvarkoja automatas. Vienkinė mašina, signalizacija suveikia, bet turi suraktelio atrakti pačias dureles. Jau šitą pačią centrinį yra tos problemos. Blema, čia komforto blokas greičiausiai jau kažkas jam. Man sakė, pasikeis fiškas, pasikeičia absoliučiai visas, kurios yra su užraktus eisės. Čia greičiausiai komforto blokas jau bus. Jie atvaryta buvo? Ne, tu iš Lietuvos pirkai, ne? Jo, iš Lietuvio. Žmogaus. Bet tai jis buvo pirkupas. Pirkupas tikrai, nes važiavau ten aš į Molio Roto pastikrinti, žinai, prieš pirkimą, tie ten draugelį visi pažįsta, žinai, servisas su visais meistreliais. Gerai, aišku, tau patikrino mašiną iš karto? Jo, patikrinate, mes sakėme, tos trūkumus, pagal tos trūkumus ir aš teisiau tam kitam servisui. Sen Molio Roto, ten beveik 2000 eurų sąstamą, nors nenorėjau išrašyti. Bet kaina pas juos tokias. Ir tas, ir tos durys nesidaro? Tik va šitas. Tik šitas. Komforto blokas, karačiai. Gerai, tai palauk, o kaip mums pravažiuot? Niekaip, ne? Važiuok, tu vienas aš. Išvažiuosi. Geras. Katalizatorių nėra. Kurią pusę įvyko? Kondicionierius veikia, ne? Jo, veikia. Gerai, ką, reikia nuvažiuot, prasivažiuot? Tai irgi neveikia. Langai veikia pas man. Tie. Tai per langą įlipsi? Gerai, kad automatas ir ksenonai, kokie merginai, aš manau, sueidu, tikrai. Aš jums tiesiog šviesiai pasakysiu, einam tikrint, bet kaina rinkos, už ką aš galiu parduoti šitą, man žmogus nori 2-4, 2-5, norėjo iš pradžių 3. Bet rinkos kaina, už ką galima parduoti, tai 2,5. Čia reikės dar palaukti, biškiai, nes taip greitai jie dabar jau neišeina. Aš manau, kad laikas patikrinti automobilį per Car Vertical. Taip, jeigu jums teks pirkti automobilį artimiausiu metu, tai būtinai bet kada, bet kur patikrinkite automobilį per Car Vertical, kad sužinot jo istoriją, kokia jinai buvo, kas su ja buvo ir taip toliau. Aišku, pigiau, 20% pigiau, jūs galite tai padaryti su mano Rolandos kodu. Laukiu visų, linkiu tikrinti ir neapsigaut su automobiliais, o neapsigausit tik su Car Vertical. Rida tikra, vagysčių nebuvo, taksi nevažiuota, bet buvo užfiksuotas avarijos. Tai pagamintas 2.4, užregistruotas 2.5, visi jie tokie, nuo 2.7 metų Lietuvoje. Tai įsivaizduoju, jis vos nenaujas galėjo būti nupirktas. Nu, galbūt čia, ne. Atlikta tiek apžiūrą, 2.9 atlikta tiek apžiūrą, nežinau kam, nes 3 metai garantija turėjo būti. Atlikta tiek apžiūrą, užfiksuota žala 13 metais, 15 metais, 16 metais, 19 metais, 19 metais. Kiek žalų buvo užfiksuota, skaičiuojam kartu ir jūs kartu skaičiuokit. 13 metais, 15 metais, 16 metais, 19 metais, 19 metais, 20 metais. Kiek priskaičiavot? 18. Kiek? 18? Tavo, jeigu rimtai, 6? 6 kart buvo avarijose, rida paskutinį kart buvo vos 200 tūkstančių per tiek apžiūrą. Dabar, kiek tu sakei, turėtų būti? 2.13. Aš tikrai rodė, 1.9. Faktai apie šios transportos priemonės rydą. Rida ataskaitos generavo metu maždaug 213 parodo, karačiai, tiksliai. 13 metais nuo 500 iki 1500 litų, 15 metais iki 500 eurų dešinės priekinės durelės, kairės priekinės durelės, 16 nuo 500 iki 1500 galinis dešinis kampas buferis, galas buferis. 19 metais irgi priekinis buferis, dešinis kampas, karočiu, buferis, todėl ir dažyta. Ir iki 500, nu jo, nuo 500 iki 1500 visi. Bet buvo gan daug. Car Verticalas taip pat duoda 9 punktus, į ką atkreipti dėmesį. Tai, kaip sakoma, prieinam prie paskutinio taško. Išjungiau kamerą, savininkas, o, ką maksimumą gali siūlyti? Tai jo, realiai pradėsiu nuo to, ką tu už ją maksimaliai nori gal. 2-3. 2-3. Gerai, galima minutę laiko, porą minučių laiko perikupų pasišnekėjimui. 2-2-5 per daug. Aš tikiu, jo, ir jis ir taip nuleidžia.
Važiuoja lygtais gerai, bet tie apsitevalavimai, ne, viskas tarpai stabdo, bėgius jungia, gerai viskas, bet aš tau irgi šonas kad darytas. Tas komforto jaučiu kiek kainuos 7, blokelis, čia jų dažna lyga, greičiausiai, greičiausiai jis. Jo. Jo. Tai va, čia BMS lygos, karočiui, iš kėbulo į kėbulo keliauti. Aš sakyčiau, karočiui, 1.9 gera kaina už ją. Už ją gal. Ne? Jūs netibėdo? Ne, 1.9 gera kaina. Nu, du tada. Nu, du. Du būtų gražiai. Tai ką, du? O tu kaip galvoji, tu? Tu kaip galvoji? Aš tau gera kaina. Galvoji? Pakaba nevarška, viskas tarkoji. Nu, bet čia 2.5, jie nelikvidai. Prašo dėl pinigines radai. Neradau dar pinigines. Du brain. Už du vat gerai. Už du gerai. Gerai, einam šiuli du, karočiui, ant rizikos paeinam. O už kiek pardavinėsim? Už 2-3. Jau to? Už 2-3. Gerai. 2. Dvi, va dabar vadodam. Du. Dvi. Vat, realiai, aš galėjau pradėti, aš tau tiesiai pasakysiu. Galėjom pradėti iš nuo 1.5 ten sakyt, dar kažką, žinai, bet, nu, nenorim ir tave stipriai laužti, ir mum bus gražiai. Tipo, dvi jo, nu, bet su to pasitikėjimu, kad ir tai, su to pasitikėjimu, kad jinai dar kažką surinks ir bet čia jos pardavyminė kaina, nu, ne, aš kodėl, nu, už 2.7 galima ir 2.5, 3.25 dizeliai paėmė, žinai. Tai aišku, jis bus toks, šioks toks, žinai, bet nors kažkokia komplektacija, čia tik automatas ir lietaus daviklis. Ir ksenonė. Tai va, laukiam atsakymo porą minučių ir važiuojam ilsėtis. Visgi savininkas sustojo, aš nekaltinu, viskas tvarkoj. Sustojo ant dudų. Negaliu mokėti dudų, nes nenorėjau aš už tos 2.7 pardavinėt. Bet greitai ją nupirkti, už 2.5 pardavinėsim negreitai su tokiu kėbulu. Oi, negreitai. Už 2.5. 2.3, 2.5, jo. Ne, čia jau manau, kad greitai pars. Už 2.3 tikrai. Tai va, kosmosą čia nieks nenorėjo uždirbinėti. Parašykit savo nuomonę, o nežinau, kokią minutę jūs žiūrėt, bet greičiausiai tai yra paskutinė minutė iki serijos pabaigos. Mes judam keist ratus, bulkai ir ilsėtis. Ateičiai toli man, suplanavęs tenai, savo tai mylimai, senioritai vienai, senioritai vienai.